Gerą vakarą. Čia prieš Žes televiziją, blogerio Kazimiero Juraičio laikas. Dabar yra vėlus vakaras, nesuklyskit, kad ten šviesu, bet iš tikrųjų vėlus. O todėl vėlus, kad pas mus netikėtai po darbo į studiją užklydo Boingo 737 kapitonas Vytautas Radavičius. Bet jis užskrydo čia ne apie Boingus pakalbėti, o apie miškus grįžęs iš Belovežo girios. Labą vakarą, Vytautai. Labas vakaras, gerbiami Lietuvos žmonės ir vaikučiai. Labai malonu su jumis bendrauti. Šiandien norėčiau su jumis pasidalinti savo mintimis apie mūsų gražuolius Lietuvos miškus, kuriuos aš jau pamačiau dar prieš 30 metų baigęs Aktiubinsko aukštąją civilinės aviacijos mokyklą ir kai grįžau į Lietuvą ir pradėjau skraidyti su Tupoliu 134, aš pamačiau, kokie gražūs mūsų Lietuvos miškai. Šitą grožį aš pamačiau grįždamas iš rytinio oro uosto ir kada mes atskrisdavom į Lietuvą virš Ašmenų, aš matydavau mišką nuo pat Dzūkijos iki pat Zarasų kaip ištisą žalią jūrą. Tai buvo toks nuostabus grožis ir tame gražiame miško fone išsiskirdavo žalieji ežerai, Asvejos, Aisetos ežerai. Tai buvo fantastiškas, nuostabus grožis. Ir šiandieną man labai skauda širdį, todėl, kad skraidydamas virš Lietuvos, aš jau matau labai, labai, labai sunku vaizdą. Tai yra, aš matau miškus, kurie faktiškai yra iškirsti. Ir jeigu jūs pažiūrėtumėt šitą nuotrauką iš viršaus, tai jūs pamatytumėt, kad Lietuvos ir Baltarusijos siena, praeinanti balta linija, parodo, kad dešinėje pusėje randasi miškai, faktiškai nepaliesti Baltarusijos miškai, o kairėje pusėje matosi Lietuvos miškai iškirsti. Iškirsti tokiais plotais, faktiškai kaip žaizdos ant gražaus Lietuvos miškų kilimo. Atsiprašau, Vytautai, o ko jūs važiavote į Belovežą? Taip, aš važiavau į Belovežo sengirę tam, kad asmeniškai kartu su žmona, tam, kad asmeniškai įsitikinti, kaip Lenkai sugebėjo sustabdyti Belovežo sengirės iškirtimą. Tai jūs išgirdot, kad ten irgi niokojama, ar buvo niokojama? Ir... Taip, aš gavau informaciją, domėjausi labai, dabar stipriai domėjausi viso pasaulio informaciją apie visus pasaulio miškus tame tarpe ir apie Lenkijos miškus. Ir kai sužinojau, kad Belovežo sengirėje sustabdyti kirtimai, tai mano buvo svajonė pačiam asmeniškai nuvažiuoti ir įsitikinti, kaip tai sugebėjo Lenkai sustabdyti Belovežo sengirės kirtimą. Nu tai papasakokit įspūdžius, kaip atrodo, nes mane amžinatilsi Bakutis Raimondas, kai tik kvietė važiuot, aš tada negalėjau, nu susitarėm vėliau. Ir labai pasako, kad Belovežo gyrė, nu tai ten fantastika tiesiog, nu kaip ten viskas atrodo. Taip iš tikrųjų ir buvo, mes su žmona susiruošėm tą kelionę panašiai virš 400 km, netoli 450 km. Ir mes išvažiavome specialiai keliom dienom su nakvynė tam, kad aplankyti Belovežo sengirę ir susitikti su draugais, kurie apgynė Belovežo sengirę. Prieš tai aš susiskambinau su Belovežo sengirės atstovais, susiskambinau su Belovežo girios, reiškia, pačiu direktoriu, kuris vadovavo šitai operacija, taip pat susipažinau su jo pavaduotojais. Atsiprašau, kokia operacija? Vadinkime galbūt miškų apsaugos operacija, kuri ir buvo tokia sunki ir tokia sudėtinga. Jie kovojo faktiškai su šito Belovežo sengirės iškirtimu net 6 metus, jeigu paimt nuo pat pradžių. Ir paskutinė intensyvė jie kovojo pusę metų, tai yra nuo 2018 metų. Jie pradėjo, reiškia, kviesti visus Lenkijos žmonės, kurie myli gamtą, kurie užjaučia gyvūnus miškus, kad atvažiuotų į Belovežo sengirę ir padėtų ją apginti. Ir suvažiavo. Tai jūs žinot, gal pradžiai papasakokit, kaip atrodo ta Belovežo girė. Taip, atvažiavus į Belovežo sengirę, mes iš karto su žmona bandėme, tiesiog aš laukiau to vaizdo, kad pamatyti, kaip ta sengirė atrodo, kaip ir jūs sakote. Iš tikrųjų, aš buvau sužavėtas, kad tai labai labai sena sengirė. Jeigu taip galima įsivaizduoti, aš ją pamačiau, kad liktai jai būtų kokie 700 ar 1000 metų, liktai ten niekas nebūtų vaikščioje. Ir kai man pasakė Adomas, kuris gynė Belovežo sengirę, kad šitai sengirė 9000 metų, aš perklausiau 2 kartus. Sakau, negali būti. Sakau, 900 metų? Ne, sakau, 9000. Kaip sakau suprasti? Taip, sako, čia nuo paskutinio ledynmečio neliesta sengirė.
Tikrai, tikrai. Ir tai yra, reiškia, sengirė įeinanti į Lenkijos ir Baltarusijos teritoriją. Galime kokiu nors, turit vaizdelį kokiu nors. Taip, kaip tik aš norėčiau parodyti, taip yra, atrodo mūsų Lietuvos miškai dabar šiandien dieną, kurie yra iškapoti tiesiog kaip, kaip žaizdos ant kūno, taip yra mūsų žaizdos ant Lietuvos miškų. Šitokių žaizdų prieš 30 metų Lietuvai nebuvo. Lietuvos miškai prieš 30 metų atrodė ištisa žalia jūra. Šiandien jūs matote šitose nuotraukose grinai iškirstos plyni kirtimai, kurie užima kaip taisyklė apie 8 hektarus. Tokie plyni kirtimai yra taikomi Lietuvoje ir tai yra žaizdos su mišku, tiesiog miškų naikinimas ir jų žalojimas. Nes miškai tai yra tokia erdvė, kurią, jeigu, kaip senoliai sakydavo, mišką reikia taip kirsti, kad jis nepajaustų. Ir aš susitikau su Žemaitijos miškininkais, tai kaip tik tai Juknaičių bendruomenės pirmininkas, kuris apgynė mūsų Lietuvą nuo skalūnų dujų, taip pat minėjo, sakė, kada mes eidavom į miškus, mes imdavom kartis gaisrininkų ir su tom kartim tikrindavom medžius. Jeigu medis nuo kartis pastumtas virsta, tada reiškia, mes išversdavom ir parnešdavom namo. Bet jokių būdų mes jų nekirsdavom, sako. Užtenka, pasirodo visai Lietuvai užtektų panaudoti tuos medžius, kurie jau faktiškai yra, jau yra patys virsta arba juos pajudinus išvirsta. Tai tokiu būdu buvo saugami Lietuvos miškai. O kas dabar yra daroma? Šiandien tuose miškuose, kuriuose pastatytos lentelės, tai yra saugomas teritorijos, tai yra kraštovaizdžio draustiniai, tai yra regioniniai parkai, tenai ne tik, kad buvo anksčiau draudžiama vaikščioti ir su mašinai važiuoti, dabar važinėja sunkioji technika ir kerta miškus. Tai yra grynas, galima sakyti, pasaulinio lygio nusikaltimas. Mes miškai tai yra gyva sfera, tai kaip žmogaus kūnas. Jeigu sulyginti miškus ir žmogų, tai galima sakyti, tai mūsų galva ir plaukai. Ir kaip jūs įsivaizduojat tokį žmogų su tokiais plaukais iškarpytais? Tai yra faktiškai, ar jis yra nubaustas, ar jis nuteistas kalėti, ar jisai turi būti sunaikintas. Bet niekada žmogus taip neiškarpoma jo plaukai, kaip šita žemė yra iškarpyta dabar. Šia faktiškai mes matome gryną mūsų miškų naikinimą. Tai vat, o pati sengirė, reiškia Belaviežo, ką aš noriu atkreipti dėmesį. Pirmą kartą aš buvau tiek maloniai nustebintas, kai atvažiavau prie miško, į kuriam suteikta didžiausia pagarba. Tai yra prieš pat mišką, jūs matote čia nuostabus vartai įėjimo, tai tokia kaip arka padaryta, čia pasako, kad mes artėjome prie, reiškia, miško, kurį mes gerbiam, kurį mes saugom, kuriam skiriame didžiausią pagarbą. Tai būtų, turėtų tokie vartai stovėti prie kiekvieno Lietuvos miško, kad informuoti žmonės, kas tai per miškas, kiek jie metų, kokios čia yra gyvūnų, paukščių šeimos, jų buveinės. Tai buvo padaryta Lietuvoje. Netgi jums kaip pavyzdį galiu pasakyti, Žalių ežerų kraštovaizdžio draustinė, kurioje aš gyvenu prie Žalių ežerų, buvo toks pat žemėlapis. Ten buvo išrašytos visos, reiškia, Žaliųjų ežerų miško grupės, gyvūnai, paukščiai, kurie gyvena, ir tai tikrai buvo tokia, kaip sakant, mintis Lietuvos 2000 metais, kad tikrai saugoti Lietuvos miškus, Lietuvos gamtą. Tai ką dabar dingo jau tie? Ir įsivaizduojat, kas atsitiko nuo tų 2000 metų, kaip ir šia vat, Belaviežo sengirė, taip pat 2000 metais buvo įtraukta į Natūra 2000 Europos saugomas teritorijas, taip ir Lietuva buvo įtraukta į tas teritorijas, ir įsivaizduojat, ai, tai statusas tarptautinis vienodas? Vienodas. Reiškia, kai buvo, dėl ko Europa sugalvojo tą projektą? Kadangi Europa turi 182 tūkstančius hektarų miškų bendrų visų Europos ir 182 milijonus hektarų bendrų miškų ir jinai pastebėjo, kad mūsų miškai yra labai svarbus ne tik tai kažkuriai atskirai valstybei, bet visai Europai, nes paimant nuo Atlanto vandenyno iki Uralo kalnų, mes čia turime tokią kaip teritoriją, vadinamą, galima sakyti, Eurazijos Europos teritorija, kuri būtent apjungia visus tuos miškus. Ir jeigu mes turim švarų orą, gerą klimatą, tai būtent tai priklauso nuo šitų miškų. Ir jeigu juos mes išsaugosime, mes ir išsaugosime savo ateities klimatą savo ir savo vaikams. Todėl Belaviežo sengirė buvo įvertinta kaip šitos sudėtinės dalies dalis ir įtraukta į Natūrą 2000. Taip pat ir Lietuvai buvo pasiūlyta ir paprašyta pateikti visus projektus
visų Lietuvos miškų projektus, kurie galėtų būti įtraukti į Natūrą 2000. Lietuva tos projektus pateikė, tam Europos vyriausybė skiria didžiulius pinigus, Lietuva tos pinigus įsisavino, parengė projektus ir pateikė Europos Sąjungai. Europos Sąjunga užtvirtino Natūrą 2000, Lietuvos, kas įeina? Įeina pilnai Labanoras į Natūrą 2000, įeina saugomas teritorijos Lietuvos, įeina, reiškia, regioniniai parkai ir kraštovaizdžio draustiniai. Ir daugelis kitų teritorijų, kuriuose gyveno paukščiai, būtent paukščių saugomas teritorijos, paukščių ir jų buveinė labai yra svarbios visai Europai, nes nuo to prisideda visas, skaitykim, viso klimato kaita. Jeigu paukščiai apsaugo nuo kitų, pavyzdžiui, gyvūnų ten kažkokių tai plitimų, kažkokių ligų, tai jie apsaugo ir visą gamtą. Tai pasirodo, paukščiai tai yra labai svarbus ir jų tuos buveinės. Tai vat, kaip šita Belavėžo sengirė buvo įtraukta į Natūrą 2000 ir matot, kaip jinai forminta, kaip jinai gražiai saugoma, nes čia yra ir lentos skelbimo, čia yra ir saugo, stovi, kad šita teritorija žiūri stebėjimo kameros. O jūs matėt, kur nuo stebėjimo jos paslėptos taip, taip, yra? Taip, jos yra kaip tik tai išdėstytos ant šitų stulpų. Reiškia, jos daro pastovų įrašą. Tai įsivaizduojat, kokia yra pagarba miškams. Bet dovanokit, bet jinai ne visą laiką tokia buvo, jūs sakėt, kad reikėjo apginti dar tą dalyką. Taip, tai reiškia, kuo pasisekė Lenkams, ne pasisekė, galima sakyti, kuo galima gerbti Lenkus ir juos didžiuotis, kad jie, reiškia, šito Belavėžo sengirėje, toj pačioj Belavėžo gyvenvietėje, turi tris miškų institutus. Jeigu Lietuvoje buvo miškų ministerija, kuri irgi saugojo labai intensyviai Lietuvos miškus, tai jie turi tris institutus, kurie atlieka mokslinius tyrimus ir atlieka ir rašo mokslinius darbus. Ir jie tiria kiekvieną iš paukščių grupių, gyvūnų grupių ir jie saugo. Labai atsiprašau, bet matot, tą, ką aš matau, tai man panašu ir į lietuvišką mišką, aš nematau, kad čia 9000 būtų. Taip, tai labai sunku patikėti, nes iš tikrųjų čia įrodymas tame yra, nes dabar labai intensyviai yra tokia peršama nuomonė, kad jeigu miškai nebus kertami Lietuvos, jie pražus. Ir kad jie išnyks, jie, pavyzdžiui, degraduos ir jiems kažkas atsitiks, nieko panašaus. Miškas pat save prižiūri. Mišką galima kirsti tik taip, kad jis kad tuo nepajaustų. Tai yra retinti kai kuriuos medžius dar galima, bet masiškai plynai kirsti po 8 hektarus, ką daro dabar Lietuvoje, tai yra grynas nusikaltimas. Nes tose vietose, kaip kalba, kad jisai save toliau atsisodina, pasirodo. Reiškia, miško atsisodinti reikia 40 metų. 40 metų miškas dar nesugeria anglies dvideginio ir todėl jisai netlieka savo funkcijos pagrindinės, kaip yra anglies dvideginio perdirimas į degonį. Tai grubiai tariant, iškirsdami po 8 hektarus, mes sunaikiname didžiausius plotus, kurie tampa neaktyvus 40 metų. Bet miškų ministerijoje, aplinkos ministerijoje visur yra žymima, kad tai miškai, jaunolynai, kurie taip pat dalyvauja miškų, reiškia, gyvenime ir jie taip pat sugeria anglies dvideginio, taip pat dalyvauja mūsų visoje toje struktūrai ir netgi atsiranda tokių žmonių, kurie skelbia, kad tik tai Lietuvoje ir Latvijoje labiausiai didėja miškų skaičius. Tai jeigu jūs matėte prieš tai nuotrauką, kad Lietuvos miškų skaičius, o čia taip didėja su tokiais iškirstais plotais, kada iškirstos tos kiaurymės skaitomos kaip nauji želdynai, tai tada galima sakyti, kad taip didėja miškų kiekis, kadangi iškirsti miškai priskiriami prie jaunolynų. Čia galima sakyti, kad yra garbanotas, taip, viską, taip. Nes, na, karsingai. Tai tokiu metu, aišku, didėja, bet jeigu realiai paimti, tai šitie miškai dar 40 metų bus tik tai jaunolynai. Jiems patiems reikia energijos, jie patys tik tai kaip jauni vaikai dar tik auga. Todėl mums labai svarbu žinoti, kad Lietuva šiandien praranda, faktiškai jau prarado, galima sakyti, pusę, tai tikrai pačių geriausių miškų, jeigu nedaugiau. Ir toliau kasdieną masiškai, negalistingai Lietuvos miškai yra kertami. Todėl šiandien galima sakyti, mes turime lygiuotis į tokias valstybės kaip Lenkija, Estija, kurios uždraudė plynų miškų kirtimą, ypač Belavėžo sengirės, ir kad jie mums kaip pavyzdys, o jums geras pavyzdys, pavyzdžiui, šito miško dalies.
Kada aš atvažiavau į Belovežo sengirę, kaip jūs sakote, man pirmas įspūdis buvo, kad miškai lygtai nelabai sutvarkyti, kad daug išvirtusių medžių. Bet paskiau, kai mane atsivedė pats biologas Adomas ir parodė tuos išvirtusius medžius ir papasakojo, kad kiekvienas išvirtęs medis tai yra gyvenimas paukščiams. Čia susiranda geniai savo maisto, čia susiranda tam tikros paukščių rūšis, čia senuose išpūsiuose medžiuose pelėdos gyvena, jų namai yra, tai yra ir gyvačių, ir visokių vamzdžių. Bitės. Bitės gyvena teisingai. Bitės senuose visokiuose išpūsiuose medžiuose pasidaro savo tuos vadinamus lizdus. Todėl šitie visi medžiai, jie toliau veikia toje vegetacijoje miško ir jį pati palaiko. Tai yra, ką mes turime Lietuvos miškuose, tai tuos nuostabius miškus su puikiausia ta vadinama paklotė žaliaja. Tai šita paklotė pasirodo miško. Jinai taip pat dalyvauja anglies dvideginio absorbavime ir perdirbame į degonį, kadangi seniai miškai dabar pasirodo įrodyta mokslininkų, jie žymiai aktyviau perdirba anglies dvideginį negu jaunolynai. Jaunolynui 40 metų dar reikia subręsti, jisai pats dar reikalauja tuos degonės, jis pats dar tik tai kelias ant kojų, o jau seni miškai gamina degonį. Tai jeigu šiandien mes nesustabdom Lietuvos miškų kirtimų, mes šiandien esame ant ribos, kada likusių miškų kiekis lygiai atitinka anglies dvideginio kiekį Lietuvoje sukūrimo per metus. Ir jeigu mes dabar nesustabdom Lietuvos miškų kirtimą, tai už metų kitų anglies dvideginio kiekis viršyje mūsų miškų pajėgumus. Matau tiesiog kvatojančius valdininkus, kurie tik iš Baltarusijos ateis degonis. O ką iš... Taip, jūs gerai pasakėte šitą būtent atsakymą, kad kai kurie galvoja, kad degonis ateis iš kitos vietos. Taip, teisingai. Ir visi vandenynai gamina degonį, ir visi miškai gamina degonį. Teisingai, ateis. Kai kuriomis dienomis mes turėsime labai gerą orą nuo Atlanto vandenyno. Kai kada mes turėsime gerą orą nuo šiaurės, nuo Skandinavijos, nuo Suomijos, Švedijos, Norvegijos, bet kai kuriomis dienomis mes neturėsime iš vis oro. Kai bus štilis, tada bus kaip smogas kokiam Meksike ar dar kur nors ir su kaukiam reikės mes vaikyti. Mes uždaroji teritorija ir šiandien... Tarp kitko Vilniuje, va. Taip. Pastebėjot, kai būna štilis, neįmanoma kvėpuoti, nes jūs, kaip dauboj yra jūs ir viskas. Labai teisus. Aš... Visa Lietuva pasidarys taip, kaip katilą. Aš tą jau rašiau savo internetiniuose puslapiuose ir dabar pakartosiu, kad Lietuvoje, pavyzdžiui, didžiausiose Lietuvos miestuose, kaip Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Panevėžyje, Šiauliuose, šiandien yra padidinto kiekio smogas. Tai yra užterštumas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad visi automobiliai, nors ir jie yra, atitinka visus reikalavimus ir jų išmetamo kiekis lygtai nėra didelis, bet kadangi jų yra labai daug ir mūsų teritorija, kaip Vilniaus, yra uždara aplink pas mus, kaip sakant, mažiau prapučiama nevėjuota diena arba pavasarį, rudenį, kada labai daug mašinų, mes atsirandame smoko zonoje. Ir tą smoko zoną, kad perdirbti, mums reikia kaip tik sodinti miškus. Čia turėtų būti tendencija tokia. Visur, kur tik įmanoma, apie Vilnių visur sodinti miškus. O dabar, reiškia, Verkių regioninio parko miškai, kurie apie Vilniaus šiaurinėje dalyje saugo Vilnių nuo užterštumo, yra kertami. Ir kada atvažiavo, reiškia, Verkių regioninio parko miškų urėdija, atvažiavo Nemenčinės urėdija ir paskelbė, kad nori iškirsti mūsų žaliųjų ežerų kraštovaizdžio draustinio didžiulius plotus. Aš pasipriešinau ir mes su žmona padarėm, nutapėm paveikslą jinai naktį ir mes keturiese, aš žmona, šito Verkių regioninio parko direktorė Jolanta ir Balsių bendruomenės pirmininkė. Mes apgynėme šitą žaliųjų ežerų kraštovaizdžio draustinį. Vyto, tai nu, va, toks įspūdis, nu, kad nu, tiesiog nu, atrodo neįtikėtina va, dalykus pasakojant. Mes, taip, aišku, čia labai neįsiplėsim, nes tikiuosi ne paskutinį kartą. Taip. Bet tai kas tada tie valdininkai, kurie turėtų ginti? Tai banditai ar grobuonys? Ar, nu kaip įmanoma tada? Taip, aš jūs labai gerai sakot ir aš bandžiau kalbėti, o kada mes su Neringa Balsių bendruomenės direktorių pirmininkė apgynėm tos miškus. Ir aš bandžiau kalbėti su daugelį žmonių ir sakiau, nejaugi jūs nesuprantate, mesgi gyvename visi kartu Vilniuje, pavyzdžiui. Jūsgi visi puikiai žinote, kad važiuodami į darbą ryte ir grįždami iš darbo vakare,
Jūsgi visi jaučiate, kad mes mašinose dūstame. Tai yra, mes turim naudoti vidinę ventiliaciją, kadangi iš išorės negalim imti to užteršto oro. Tai visi supranta, 100%. Nuo paprasto mūsų piliečio, nu, skaitykim, nuo vaiko iki saugusio, iki pat parlamento, iki pat vyriausybės, iki pat Seimo. Ir aš galvoju, nejaugi reikia būti tiek nusiteikusiem prieš patys, prieš save, kad dūsti šitose mašinose ir leisti kirsti Lietuvos miškus. Taigi tie miškai mus gelbėja. Jie perdirba anglies dvideginį ir degonį. Tai jeigu būtų, taip net kaip paprastai sakius, jeigu pamašiusi prieki, jeigu mes toliau nesustabdome Lietuvos miškų kirtimų, tai už metų kitų mes atsirasime Kinijos situacijoje. Gerai, bet jūs vat kaip kalbat su valdininkams, jūs matote akise kibirkštelį, jie supranta, ar juos paaudžia, nu vat intuicija vis tiek, jausmas yra, ar jie supranta, ką jie daro? Iš tikrųjų, aš galiu pasakyti, dabar įvyko toksai baisus vadinamas, kaip pasakyti, sąmonės užsiblokavimas, yra sąmonės užblokavimas šiandieną visuomenės. Dėl ko? Dėl to, kad visi skaito taip, kad čia yra laikina problema, arba jinai yra nedidelė. Ir jie skaito, kad šitą klausimą mes ateityje išspręsim. Tik mirsi manukai. Tik vieną jau užmirštam. Mes viską galim išspręsti, viską, ištaisyti savo klaidas, bet mes nepriklyjuosim atgal tų medžių, kurie yra nukirsti. Šitą medžių užaukti reikia mažiausiai, o kaip mūsų pušelės turi aukti 150 metų. Jo šiandien yra kertamos, dar joms yra tik 70 metų, kai kuriom 50, kai kuriom gal 100, bet jos dar nėra subrendusios, jam dar trūksta iki pilno subrendimo 150. Kaip galima įsitikinti? Pasižiūrėkit, kaip veža pušelės automobiliais ir jūs matysite pagal jų skersmenį, kad negali būti 150 metų pušis skersmens 10 cm. Tai jūs iškart pamatysite, kad kertami yra grinai jaunolynai, gražiausiai miškai, kurie dar tik pradeda gaminti degonį. Tiems patiems valdininkams, tai pačiai vyriausybei, tam pačiam Seimui, visiems gamina degonį, visus apsaugo nuo užteršto oro, visiems miškai, reiškia, kas dar svarbiausia su miškais, aš stebiuosi, ant kiek žmonės nedėkingi, kažkada Lietuvoje miškai gynė. Žmonės. Nuo šalčio, maitino, gyvūnai, statėsi namus, partizanai slėpėsi nuo užpolimo. Tai padėkokim šiandien tiems miškams ir nors jau, aš nežinau, suprantu, jūs nesugebat jiems padėti, tai nors nekenkit, nors nekirskit, jie patys save išsilaikys. Save... Pinigai. Taip, o tas baisiausias dalykas, kaip jūs sakot, dėl ko, kaip kalbėsi su vadovybėm ar su kuo, jie žiūri stikliniam akim ir sako, aš jiems siūlau, sustabdom Lietuvos miškų kirtimą. Jisai sako, čia didžiuliai nuostoliai, mes prarandam milijardus, bet sakau, palaukit, šitais milijardais mes neuždengsim šitų, nepristatysim tų pinigų ant laukų ir nesukursim iš jų miškų. Čia tik yra popieris. Tas popieris už metų jo jau nebus Lietuvoje. Jie kažkur tai išeis. Bet miškų taip pat nebus. Vyto, tai konkretizuosim gal kitą kartą. Gal pasistengsim rasti konkrečius atvejus, konkrečius valdininkus, konkrečius, kurie deda par. Čia yra kriminalinis nusikaltimas prieš tautą. Taip, čia yra pasaulinio lygio nusikaltimas prieš tautą. Ir prieš pasaulį, nes jeigu Europos Sąjunga, tai kaip suprantu, saugo, taip. Čia vietiniai parazitai graužia viską. Taip, nes visas pasaulis šiandien jau, visas pasaulis reikalauja. Reiškia, pradėjo nuo Europos Ferno organizaciją, kuri atsiuntė jau Lietuvoje perspėjimą ir pasakė, kad Lietuva nedelsiant turi sustabdyti Lietuvos miškų kirtimus. Taip pat ta organizacija, šita Ferno organizacija išplatino šitą reikalavimą visom Europos valstybėm, tam tarpė ir Slovakijai. Ai, tai Vytautai, tai yra paprasčiau, jie tada už tai skuba dar greičiau kirst, kad nebūtų ko ginti. Ir tada, kai Europa jau galutinai sakys stop, stop, tai jau nebus ką stop. Taip, jūs teisus. Tada būtent, kada jau pareikalaus grinai, reiškia, ataskaitos, kodėl jūs tai darėte, nusakys mums jau dabar faktiškai... Čia aš nekaltas, čia anas, čia anas. Taip, ir taip yra buvę iki šiol ir taip visada vyksta. Kada iškirtami miškai, kažkodėl tai dingsta tie, kurie tai darė. Ir atsiranda tie, kurie privalo tos miškus atsodinti. Ar bus nauja banga, kurie reikalaus atsodinti. Ir juos kaltins tuos, kad jie nevakalti, kurie stengsis. Taip, kaip amžinas. Amžinas uždaras ratas. Ir ką čia mes matom? Taip, aš dar norėčiau parodyti. Įsivaizduojat, kada aš pirmą kartą aplankiau Lietuvos miškus, aš buvau tiek sužavėtas jų nuostabių grožių, ypač kai tuos pušis ir eina gražios
lygios pušelės, didžiulis laukas yra pačioj samanos. Mėlynių bruknių laukai. Tai aš į tokius miškus įeidamas, tai yra Švenčionėlių miškai, tai yra Labanoro miškai, aš tiesiog netgi nusimdavau batus, eidavau basas, ant tiek man nesinorėdavo tuos paklotės sužeisti ir tuo pačiu pajausti tą malonumą. Tiesiog žalias kilimas, kilometrų kilometrai ir tai matosi toli, toli, kokie, nu čia pusę kilometrų gali matyti visą tą mišką ir jis toks švarus, toks gražus. Ir įsivaizduojat, atvažiuoju dabar, ot, kaip aš sakiau, už 30 metų aplankyti tą vietą ir žinokit, tiesiog tiek buvo sunku žiūrėti, kad tos gražos pušelės, o kaip jūs matote šitose nuotraukose, iškirstos. Istoras, tai nepanašu. Tai, ir matosi, pagal jų skersmenį, tai nėra. Tai nėra joms 150 metų, tikrai. Ir nėra joms 700 metų. Tai yra tos vargšės dar jaunas vaikai dar pušelės. 70 metų, nes buvo labai intensyviai užsodinta prie 70 metų daug Lietuvos teritorijų. Ir būtent ties jaunas pušelės, kur jos eina? Jos, aišku, jau netinka kvalifikuotai medienai, jos eina kažkokia, tai netgi mums sunku patikėti popieriaus gamybai. Nejaugi mes turim atiduoti tos gražius miškus popieriaus gamybai. Tai įsivaizduoju, čia toks yra nusikaltimas pasaulinio lygio, kada pinigai užvaldė visą pasaulį. Ir o, žiūrėkit, šitose teritorijose mes galėtumėm daryti puikius parkus, čia galėtų žmonės vaikščioti viso pasaulio tais takais, grožėtis gamta, pastatyti kažkur šalia miško gražiausius gydomosius viešbučius ir šiandien Lietuva turėtų milijardus. Mes būtumėm turtingesnė už Šveicariją, nes Šveicarijoje saugo pinigus, o Lietuva saugotų sveikatą. Sveikatą brangesnė už pinigus. Ir mes turėtumėm šiandien milijardus. O vietoj to mes turime krūvas malkų, medienos, kuri bus išvežta ir čia bus plikas laukas. Dabar, kaip įrodymas, kaip sako, mes iškertam tas pušelės ir miškas atsisodina. Pasirodo, neatsisodina toks pat miškas. Atsisodina krūmynai ar kažkokios tai kitos rūšis medžių, kurios tuo metu pagauna, reiškia, pagal sąlygas, pagal viską. Ir tokių pušų, kaip čia atstovėjo tas miškas, jau nebebus. Ir tas vat melas, kad reiškia iškirto miškus ir bus toks pat miškas, neperginkit už 10 metų, jo tik tai už 100 metų toksai bus, bet jau mūsų nebus. Todėl šiandien yra vagystė iš visos Lietuvos žmonių, iš vaikų, iš mūsų vagystė, tos mūsų prigimtinės teisės į Lietuvos miškus, į Lietuvos gamtą, mes gimdami Lietuvoje turime teisę prigimtinę į šitą visą gamtą. Ir mes turime prigimtinę teisę ginti Lietuvos miškus visais įmanomais būdais. Todėl šiandien ir yra mūsų tikslas, kiek įmanoma greičiau sustabdyti visų Lietuvos miškų kirtimus, nes tai yra pasaulinio lygio nusikaltimas ir tai jau visas pasaulis tai reikalauja Europą. Ir įdomu, kad čia parašyta, va, gyvas miškas, ką čia reiškia? Taip, čia vat kaip tik tai gyvas miškas. Bet čia tinklalapis jūsų? Taip, gyvas. Tai čia tas, kur fonė jūs sėdite? Taip, gyvas atrodo, miškas, būtent aš esu tos organizacijos narys, aš esu sąjūdis už Lietuvos miškus narys ir taip pat esu Labanoro narys. Kadangi visa širdimi visomis jėgomis noriu sustabdyti tų miškų kirtimus, kurie mums visiems yra reikalingi, ne tik man, ne tik tai jums, bet visiems Lietuvos žmonėms ir mūsų vaikams. Ir kai šitie, kaip jūs sakot, vadovai šito nesupranta, tai jie tiesiog kerta šaką, ant kurios mes... Nu, aš juos riebiau pavadinau, tiesą sakant. Taip. Jūs kaip žmogus tvarkingas. Net. Ir dabar pažiūrėkite šitą schemą, reiškia, mes rezervatinių sengerių turim tik 1,1%. Vienas. Čia protinga valstybė pasakytų, kokią laimę mes 1% turim tokių girių. Ir iš karto sakytų, mes tuo turim didžiuotis. O ką jūs galvojate? O jie tą 1,1% Labanoro sengirę kerta, kuri įtraukta į Natūrą 2000. Dabar antra grupė, specialios paskirties, tik 12% turime. Ir dabar galime kirtimai tik tai trečioj ir keturioj grupė, reiškia apsauginiuose, kur turim 16%. Ir ketvirta grupė, tai yra ūkiniai medienai miškai, 71% turim. Tai vat plyni kirtimai galimi tik tai trečios grupės ribotai ir ketvirtos grupės miškuose. Įsivaizduojat, tai galėtumėm kirsti tik apsauginiuose ir ūkiniuose. O mūsų kerta dabar Lietuvoje, reiškia rezervaciniai, reiškia saugomas teritorijos, regioniniai parkai, kraštovaizdžio draustiniai, specialios paskirties, viskas kertama. Aš žinau tą lygtą informaciją, bet vis tiek protas nesuvokia, negali patikėti, atrodo, ką jam
Na, mažojame ten ar kaip? Nu? Ar neliko daugiau ką kirsti? Ar jie skuba išnaikinti kuo greičiau? Kaip? Reiškia, yra, aš taip pasakysiu, čia yra įsivėlęs pasaulinis kapitalas, vadinamas pinigų vertėjų kapitalas. Tai IKEA šita? Taip, IKEA, kuri yra nupirkusi 20 tūkstančių Lietuvos miškų. IKEA kaip jinai susikūrė? Jinai susikūrė Švedijoje. Švedijos prezidentas, kuris vadovavo tai įmonei, dabar jis Šveicarijoje yra miręs. Ir jisai, reiškia, pradžioje sunaikino nemažai Švedijos miškų. Po to Švedija, kada pradėjo stabdyti jo kirtimus, jie persimetė į Rumunijos miškus. Kadangi Rumunijos valstybei buvo labai sunku finansiškai, ir jinai parsidavė ir būtent leido įeiti IKEA. IKEA įėjus į Rumunijos miškus, iškirto labai daug miškų, faktiškai išnaikino pačius gražiausius miškus. Kada jau ten baigė savo darbą, jie persimetė į Ukrainos miškus. Palaukit, bet tai IKEA įgi nepriklauso, regioniniai parkai, labanorai, visa kita, nu tai kaip gali įkirti svetimą dalyką? Tarkim? Taip, jūs teisus. Ir svarbiausia, kad jie reikalauja geros medienos, kadangi jie atitinka brandžios, kadangi jie turi aukščiausio lygio sertifikatus ir pagal jų sertifikatus jie turi pristatyti visuomeniai aukščiausios rūšies medieną. Ir kada ateina į tokius miškus kaip Rumunijos, Ukrainos, Karpatus, ateina į Lietuvą, Latviją, Estiją, jie buvo sužavėti, sako, fantastiška, pas jūs 700 metų neliesti miškai, taigi čia ideali mediena mūsų gamybai, kaip pavyzdys. Arba ten, skaitykim, kiti saugomas teritorijos, regioniniai parkai, kraštovaizdžio draustiniai. Ir jie susižavėjo šitais miškais, aišku, sumokėjo didelės sumas atitinkamim žmonėms ir tie leido jiems kirsti mūsų Lietuvos miškus. Bet ką jie padarė? Jie paprasčiausiai dabar patys nebegali to sustabdyti, kadangi davė leidimus. IKEA dabar turi visus leidimus ir jie lengvai. Stop, Vytautai, jeigu davė leidimus, tai yra konkretų žmonės, kurie parašiuką padėjo. Taip. Tai yra tie žmonės. Yra žmonės, aišku, visi, kurie padėjo parašais, jie padarė nusikaltimą. Dėl ko dabar šiandien ir skubama kirsti tuos miškus? Kad neliktų pėdsakų. Reiškia taip, kad būtų greitai iškirsti miškai. Po to, reiškia, niekas pasikeičia valdžia pavasarį, niekas nebeatsakingas. Senieji išvažiavo kažkur tai dingo, miškų nebėra, nėra už, galima bilinėtis likusi visą gyvenimą. Nes... Vyriausybės programoje kas parašyta taip, buvo? Tai reiškia, kas keisčiausiai. Dabar vyriausybės programoje 2016 parašyta 91.12. Tolygiai mažinsime plynųjų kirtimų apimtį ir miškų monokultūrų vienamžių ir vienarūšių medinų plotus. Įgyvendinsime nuostatą, kad plynieji kirtimai leidžiami tik ūkinės paskirties ketvirtos grupės miškuose ir vykdomi taip, kad būtų padaroma kuo mažesnė žala žmonių gyvenamai aplinkai. Kraštovaizdžiui, ekosistemoms, miško dirbožėmiui, hidrografiniui režimui ir biologiniai įvairoviai. Čia tie planai buvo tol, kol neįsitvirtino valdžioj. Taip. Pinigų kvapas dar kol buvo, taip sakant. Ir įsivaizduojat, programa labai nuostabi, žmonės dėl ko ir išrinko valstiečius ir žaliosius, kadangi jie patikėjo, kad jeigu jie parašė tokią programą, reiškia iš tikrųjų, tai yra nuostabų žmonės, kurie gins mūsų miškus, mūsų žemę, mūsų paukščius, mus. Ir kai jie atėjo valdžią ir pradėjo kirsti miškus, iš pradžių niekas metus kažkur niekas negalėjo suprasti, ar čia taip netyčiai vyko, ar čia jau sistemiškai. Bet kai paskutiniu metu dieną ir naktį kerta ir aš meniškai pats mačiau, kaip nuvažiavęs į Labanoro sengirę šeštadienį anksti rytą traktorius prie gražiausio ežero, kur ten stovi lentelė, tik tai vaikščioti, privažiuoti negalima ir tenai traktorius naktį su jungtum šviesom kerta mišką Labanoro, pušyną jaunas pušelės, jos ten nežinau, 7 cm 10 dar, iš vis tik tai jaunas pušelės. Prie gražiausio ežero, aš tada supratau, kad čia yra jau nusikaltimas. Čia vykdomas. Čia kaip išprotėja kažkokie sadistai ar ten dar kažkokie, taip žmonės babutės plėšia, tai lygiai taip pat čia naičia. Jo, ir jie netgi ant tiek yra dabar užsikodavę, kad jiems reiškia sumokėta, leidimai yra gauti ir reikia kuo daugiau iškirsti. Netgi buvo kalbos, kaip tarp kurių, kurie jau kerta, kad reikia skubėti, nes žmonės jau nerimauja. Kažkodėl žmonės... Apsižiūrės, jau apgins dar. Taip, gali žmonės sustabdyti. Tai netgi įsakymas, kirskit dieną naktį, kirskit kuo greičiau, nes gali žmonės sukilti ir sustabdyti. Gerai, Vytautai, tada konkrečiai, kaip šitą belovežą vis tik apsaugojo? Kaip mes galim pasimokyti iš jų... Kaip konkrečiai, ką mums daryti? Taip, tai jau yra nuostabus geras pavyzdys ir aš labai gerbiu tą
tą Adomą ir jo komandą, tuos žmonės, įsivaizduojat, tai jaunimas, kuris atsisėdo miške ant takų ir neleido išvažiuoti tiems sunkiasvoriams sunkvežėmės išvežti miškų. Ir buvo užvesta 400 bylų šitiems nekaltiems žmonėms, kurie tik tai sėdėjo ir gynė Belovėžo sengerę. Ir 400 bylų už tai, kad jie pažeidžia kažkokį tai įstatymą. Tas pats, kas ir būtų šiandien Lietuvoje, jeigu bet kas bandytų kažką tai stabdyti, būtų bandoma visiems įrodyti, kad čia nusikalteliai trukdo atlikti įteisintus darbus. Taip, huliganai. Huliganai, taip, būtų apvadinti huliganais. Tai jie tą, vis dėlto nežiūrinti tai, jie gynė tą Belovėžo sengirę. Ir vakare, kada jau policija buvo sukviesti policijos daliniai, buvo pakeltos didelės policijos pajėgos. Ir po to, kai išaiškėjo, šitom policijos pajėgom buvo sumokėti milžiniški pinigai. Dėl ko ir nebeapsimokėjo toliau kirsti, kad jau sąnaudos policijai išlaikyti brangiau negu nustoti kirsti. Ir galų gale, kada, reiškia, taip pat kaip ir mūsų Saulius Dambrauskas padavė į teismą, reiškia, advokatas dėl miškų kirtimo, taip ir ten Lenkijoje buvo paduotas, reiškia, vyriausybė į teismą. Lenkijos vietinis teismas pripažino, kad jie teisūs advokato tą prašymą. Toliau šitas buvo kreipimas į Europos Sąjungą, Europos teismo taryba pripažino, kad tai yra pažeidimas. Ir galų gale buvo verdiktas, kad Lenkijos valdžia privalo dabar už kiekvieną dieną sumokėti po 100 000 dolerių, jeigu nesustabdys kirtimus. Dvi dienas jie kirto dar mišką. Tai vėl, bet kam sumokės? Tai vėl iš mūsų kišenės sumokės? Taip, ten gavosi, kad jie sumokėjo, ko gero, iš žinoma, iš žmonių kišenės. Bet žmonės net sutiktų sumokėti, nes pasirodo, kad Lietuvos kertamų miškų pelnas kiekvienam mūsų gyventojui tenka tik po 6,5 cento. Tai ir buvo pasiūlymas, tai gal susimetam po 6,5 cento ir išperkam Lietuvos miškus. Nu, tai daugiau galėtume susimės, kad tik tai atimti iš tų plėšikų. Taip, tai visi variantai geriai yra. Mes sutinkam su visais variantais. Leiskit mums išpirkti miškus, kad jie tik tai jų nekirstų. Yra pasaulyje pavyzdžių, kaip turtingi milijonieriai, milijardieriai tiesiog investuoja savo kapitalą ir nuperka tuos miškus. Nuperka ateičiai. Jie nieko neprašo, tiesiog sako, tegul tas miškas stovi. Pasirodo, tik tai pinigai gali sustabdyti miškų kirtimą. Jeigu dabar šiandien į Lietuvą atvažiuotų milijardierius arba jų kokį 10 ir pasakytų, mes perkam tuos Lietuvos miškus ir visiems sumokam už tuos miškus. Sekančią dieną miškai būtų nustoti kirsti. Visi pasimtų pinigus, įkėjo savo pinigus, ten kiti pinigų vertėjimas, kiti pinigus ir visi išvažinėtų. Ir Lietuva liktų apsaugota. Tai dabar techniškai tada, reiškia, Saulius Dambrauskas jau padavė į teismą, taip? Taip. Ir kaip dabar vyksta? Dabar vyksta, reiškia, teismas nenori pripažinti to kreipimosi. Tai Vilkins dabar ir per tą laiką kirs. Taip, bet negatyvumo. Ir yra tendencija tokia, kad kiek galima pratemti iki rinkimų. Reiškia, ir kai buvo padavęs ir Linas Balsys prašymą, kad sustabdyti plynų kirtimus nuo 8 hektarų sumažinti iki 3 hektarų, taip pat jo prašymas atidėtas iki pavasario, iki rinkimų. Grubiai tariant, iki pavasario, kol bus svarstoma, kol bus laukiama, bus kertami miškai ir kertami negailestingai, nes jų tikslas dabar iškirsti visus tuos, kuriems duoti leidimai, o leidimai duoti visiems miškams. Jeigu pažiūrėti į gyvas miškas, siūlo visiems Lietuvos žmonėms atsiversti internetinį puslapį gyvas miškas, jūs pamatysite visus Lietuvos gražiausius ežerus, tai Aisetas, Asveja, Dubingiai ir visur pamatysite uždėti raudoni kryžiai, kurie numatomi iškirsti šiais metais. Tai yra, faktiškai turi būti iškirsti visi miškai iki šių metų pabaigos. Kaip konkrečiai tada mes galim apsaugoti? Tarkim, vat, jeigu naudojatis Lenkų pavyzdžių, tai tada mes turėtume nekreipti nieko dėmesio ir gultis kryžim. Taip. Bet organizacinė prasme, ar mes pasiruošę koordinuotis, tarkim, važiuoja kažkokią gyrę kirst, kažkas kažkam paskambina, organizuokimės ir važiuojam gulam po ratais, tarkim. Taip, tiesą sakant, tai yra vienintelis mūsų variantas, kaip apsaugoti Lietuvos miškus. Kadangi pagal Lietuvos konstituciją visi Lietuvos žmonės turi prigimtinę teisę į Lietuvos miškus, todėl ir turi taip pat prigimtinę teisę visais įmanomais būdais ginti Lietuvos miškus, todėl ką mes turime vienintelę galimybę, tai neleisti kirsti ir išvežti Lietuvos miškų. Visi Lietuvos žmonės, kurie turite galimybę, kurie matote šitą vadinamą nusikaltimą, dieną naktį kertamus Lietuvos miškus, jūs galite, turite tokią teisę pagal konstituciją ir niekas jūsų nenubaus, jūs galite sustoti
susikabinti rankomis ir užblokuoti, nereikia jokių veiksmų atlikti, tiesiog neleisti išvežti arba neleisti kirsti Lietuvos miškų, arba juos tiesiog apsupti rankomis, apsikabinti tuos miškus, kur jūs galite tuos plotus, arba tiesiog atsistoti rankomis susikibę, neleisti jų išvežti. Ant jūsų mašinos nevažiuos, nei traktoriai nevažiuos, ir tada bus pakviesta policija, tada bus pakviesta televizija, spauda, ir tada išaiškės, kad šitie visi miškai yra nelegaliai kertami, kad čia, reiškia, buvo išduoti kirtimai be įvertinimo pasiekmių, reiškia, be projekto, kuris turi įvertinti pasiekmes tų miškų kirtimo. Po to šitą informaciją pasklis po Europą, po to pradės skūstis užsakovai, kodėl nepristatoma mediena, dar prisijungs daugiau televizijos ir informacinių šaltinių ir pagaliau visas pasaulis sužinos, kas dedasi mūsų Lietuvos pelkėje. Mes tiesiog esame dabar uždaryti kaip Lietuvos pelkėje. Mūsų užblokuota informacija, tie pinigų vertėjos ir miškų kirtikai daro, ką tik nori, o mes, Lietuvos žmonės, negalime nieko padaryti. Televizija iš vis neinformuoja apie Lietuvos miškų kirtimus, spauda tyli. Reiškia, norint kažką pasakyti televizijoje iš karto klausimą, o kas tai per problema, jeigu tai problema miškų, reiškia, laiko nėra šitam, arba turi būti mokamas kanalas, žmonės neturi pinigų, kad mokėti už tos kanalus, todėl aš labai dėkingas jūsų televizijai, kad jūs duodate tokią galimybę pasakyti Lietuvos žmonėms, kad mes turime prigimtinę teisę apginti mūsų Lietuvos miškus. Ir tikrai už tai jūs niekas nenubaus. Nubaus tada, kada jūs neapsaugosit tų miškų ir liksime mes tarp kelmų, žvyro ir karjerų. Tada mus tikrai nubaus. Nubaus gamta, gyvenimas. Taip. Gal protėviai mūsų, per mūsų šitas veiksmus, neveikimą, būtent, abejingumą. Jūs neįsivaizduojate, kaip jūs, aš jums noriu pasakyti būtinai, nes jūs paprasčiausiai nežinote, kas tai yra tikra gamta ir kas yra dirbtinė gamta. Man teko dirbti Pakistane pusę metų, skraidyti su Boeingu, vežioti keleivius. Aš dirbau Karačiai. Ir tenai gyvena 10 milijonų gyventojų, ten miškų nėra. Ten yra, reiškia, toks užterštumas oro, kad nuo ryto iki vakaro galima kvėpuoti tik tai trečdalių plaučių. Tai yra labai, jeigu pilnai kvėpus, labai skauda. Ir visi miestai, Islamabadas, Karačis, visi miestai yra uždengti smoko kepurėmis. Iki 3 km ten yra smokas. Gerą dieną, į Pakistane matomumas 4 km. Gerą saulėtą dieną. Dėl to, kad yra užterštas oras. Ir dabar, kada aš jų paklausiau, ar jūs žinot, kas yra švarus oras, jie sako, mes čia gimėm, toks oras buvo, mes gyvenam ir ko gero mirsim prie tokio oro. Ir aš, kada grįžau į Lietuvą, jūs nepatikėsit, nusileido Vilniaus aerouoste ir pirmą kartą pradėjau kvėpti pusę plaučių, galvoju, neskauda. Pilnai kvėpė, ir kada įkvėpė pilnus plaučius, tai žinokit, tokią palaimą pajaučiau, koks pas mus nuostabus oras, kokia pas mus nuostabi gamta. Tai o šitą visą mes turim išsaugoti, nes jie dabar mus visus, pinigų vertėjus ir biznieriai ir visi politikai ir visi, kurie dabar yra, reiškia, suinteresuoti pelnu ir pinigais, jie mus stumia į dujų kamerą. Faktiškai taip Hitleris nesilgi su žmonėmis, su masėmis, jis ten įstumdavo gal kažkokias tai grupės žmonių į dujines mašinas, bet kad visą tautą stumti į dujų kamerą, tai čia yra pasaulinio lygio nusikaltimas. Todėl šiandien dieną visi žmonės turi suprasti, jūs esate pasmerkti mirčiai, nes išgyventi Lietuvoje be oro, kiekvienas vaikas pasakys, mes galim išgyventi be maisto mėnesį, mes galim išgyventi be vandens savaitę, bet mes negalim nei minutės išgyventi be oro. Kaip mes galim leisti kirsti Lietuvos miškus? Tai yra mūsų gyvenimas, mūsų būtybė. Tas pats yra ir tiems patiems valdininkams, ir Seimo, ir parlamentai, ir vyriausybė. Visiems yra tas pats, bet jie šito nesupranta. Jie kaip zombiai eina dabar prie pinigų, prie savo pelno, prie savo... Ir tai padarom taip. Pirmam kartui, kaip pamatas, man atrodo ir gerai, bet susitikim dažniau, paprašykim komentaruose, kad žmonės dalykiškai organizacinė prasme, ką padaryti, mes galim suteikti jums tribūną, kiek jums reikia. Niekas tas nekainuoja, mums niekas nemoka, mes patys išlaikom savo televiziją, negaudome atlyginimo, vien tik džiaugiamės, kad mes galim kažkam padėti ir čia jūsų televizija lygiai tiek pat, kiek ir mūsų. Ateikit, kiek reikia, naudokitės
skelbkitės, reikia organizacinę tvarką gerinti, kad kiekvienam Lietuvos kampelėje galėtų būdėtų kažkas štai kerta ir kad mes galėtume staigiai susiorganizuoti, reikia gerinti organizavimą tiesiog. Jūs teisus, aš labai dėkingas jūsų televizijai, kad jūs tikrai duodat galimybę pasakyti žmonėms tiesą, nes žmonės... Čia jūsų, kiek ir mūsų. Taip, nes žmonės nežino tiesos, jie galvoja, kad čia yra labai nesvarbu, kad čia yra ne tiek svarbu mums ir mūsų vaikams, ir mūsų gyvybei, ar ten mūsų gyvūnams, paukščiams. Atrodo, kad čia toks vadinama, kaip sakyti, laikina problema, kodė su laiku išsispręs pati. Ne, jinai pati neįsispręs. Jeigu mūsų Lietuvos žmonės nesugebės sustabdyti Lietuvos miškų kirtimų, ta problema nesustos pati ir miškai bus iškirsti. Tuo metu mes prarasime viską. Mes prarasime Lietuvos miškus, tai pirmiausia, prarasime švarų orą, prarasime Lietuvos paukščius ir gyvūnus, prarasime Lietuvos švarų vandenį, nes miškai pasirodo savo šaknimis, taip pat ir išvalo vandenį. Mes prarasime, reiškia, klimatą. Lietuvos klimatas keisis, tada prasidės uraganai, vėjai, nes nuo rytų pusės Baltijos kalnagorbis, nuo pat Druskininkų iki Zarasų, tai yra Baltijos kalnagorbis iškilęs 200 metrų. Galima įsivaizduoti, tai paaukštintas Baltijos jūros krantas. Ir tas krantas nuo rytų pusės gina mus nuo šaltų rytinių vėjų. Ir kada atskrendi iš Rusijos pusės, jeigu priskrendi prie ašmenų, tiesiog matosi, kad debesis sustoja, visą debesų liniją sustoja ties ašmenais ir neina į Lietuvos pusę. Lietuva yra apginta šito kalnagubriu, o kas ją gina, būtent tas kalnagubris ir pušynai, kurie gina mus nuo šito klimato, nuo sausros, nuo baisių vėjų, nuo uraganų. Mes džiaugiamės Lietuva, kad pas mus nėra uraganų, sausrų, vėjų. Ir būtent mus šiandien bando tie pinigų maišai, bando sunaikinti ir pasiimti mūsų turtą ir palikti mūsų ant pliko lauko. Tai pagalvokit Lietuvos žmonės, ar jūs tikrai norite gyventi reiškia žvyro, smėlio ir kelmų karjeruose, ar jūs norite gyventi gražioj Lietuvoje? Čia buvo Vytautas Radavičius. Rašykit komentarus, organizuokitės, siūlykit, tik nebūkit abejingi. Iki greito kito karto, tikiuosi. Taip, su malonumu, ačiū Jums uždėmesi. Iš viso širdies linkiu, kad mes sustabdytumėm Lietuvos miškų kirtimus. Tai yra pats brangiausias turtas mūsų Lietuvoje. Visą gerą. Ačiū Jums.